Lietuvos krepšinio lyga paskelbė sąrašą žaidėjų, kurie savo ekipams atstovaus Kiditur Karaliaus Mindaugo taurės turnyro snaiperių konkurse. Paaiškėjo, kad Kėdainių Nevėžis į taikliosios rankelės konkursą siunčia 1,97 m ūgio 23 metų polėją Igną Vaitkų, iš trijų taškų zonos šiame sezone atakuojantį 51% taiklumu. Darėm tokį mini turnyrą komandai vieno iš rytinių treniruočių, taip kad irgi darėm tokioj sistemui, kaip vyks Mindaugo taurėj. Visi 10 žaidėjai metė po 2 kartus, po to išėjo 4 į pusfinalį ir 2 į finalą. Tai finale su Vaidotu Volku teko kovoti, tai pasisekė ir laimėjau. Tiesiog daugiau įmečių ten keliais taškeliais ir tiek. Ignas Vaitkus įsitikinęs, kad didelė dalis pasirodymo priklausys būtent nuo fortūnos. Kiekvieną dieną ruošiuosi mėti tuos metimus, ne tik dėl kažkokio snaiperio konkurso, dėl savęs, dėl ateinančių varžybų, dėl pačio, kad jaustų metimų ir panašiai, o šiaip šiek tiek gal akcentuoju, norisi tą tokių iš tų taškų pamėtyti, iš kurių reikės mest per Mindaugo taurę. Tai ko iš esmės reikia laimėti snaiperio konkursą Mindaugo taurėje? Darbo įtempto ar ir sėkmė didelis faktorius? Nu, darbas visada, kaip sakau, jeigu dirbsi, tai ir bus rezultatas, bet tokiuose turnyruose, kaip Mindaugo taurė, kai bus daug žiūrovų, bus visai kita salė, ne namų salė ir bus kiti varžovai, tai manau, kad prisidės ir sėkmės faktorius taip pat. Šiame konkurse be Vaitkaus dalyvaus dar 10 Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniaujančių žaidėjų. Praeitų metų laimėtumės Derikas Lau, tikrai pavojingas žaidėjas ir šiaip manau, sakau, visi apylygų žaidėjai, visi gali mesti ir visi, manau, ruošiasi kažkiek, vieni rimčiau, kiti ne, taip kad manau, visi turi šansus, matysim kaip bus. Primename, kad pernai Kėdainių Nevėžio krepšininkai prasibrovė į Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą, bet suklupo jau pirmame etape pralaimėjo Kauno Žalgiriui. Šiemet kėdainiečių ekipa į antrus metus Lietuvos krepšinio lygos vykdomą turnyrą nepateko, kadangi po antrojo rato kovų lygos turnyro lentelėje nevėžiečiai nukrito į 9-ąją poziciją. Akcentavom tą, kad reikia patekti tą turnyrą, bet taip gavosi, kad aišku, reikia, sakau, nenuleis galvų, sezonas dar tik į pusę vos, šiek tiek daugiau nei pusė sezono prabėgo, taip kad turim dar daug ką nuveikti ir dirbam ties tuom ir manau, sezono galas bus tikrai geras. Kėdainių Nevėžiui atstovausiantis Ignas Vaitkus prasitarė pergalę snaiperių konkurse atveju visus komandos bičiulius vaišinsiantis picomis. Žaidėjams gal bus motivacija palaikyti per snaiperių konkursą, tai o manau, jis tą gali padaryti. Iš tikrųjų, turi taiklę ranką, jeigu susitvarkis su psichologija, tai viskas bus tvarko. Tokiuose konkursuose labai svarbu yra psichologinis daugiau pasirengimas. Gali slėgti, sakykime, didelė žiūrovų gausa, geri priešininkų pasirodymai. Čia yra labai daug, sakykim, tų dedamųjų ir kintamųjų per tokius konkursus. Tai. O jeigu neparvežta snaiperio titulai, Kėdainius, labai liūdėsit? Aišku, kad ne, nes jaunam žaidėjui yra patirtis, bet kokia yra jinai patirtis. Tai gal ne šiemet, gal tada kitamet, bet faktas tas, kad jis turi taiklę ranką, sakykim, ir jis to vertas to konkurso. Šiųmečiame turnyre Ignas Vaitkus bus vienintelis Nevėžio atstovas, kadangi ekipa nusprendė nedeleguoti ne vieno žaidėjo į Oro Karaliaus konkursą. Neturim kandidatų, iš tikrųjų mes nesiūsim kaip komanda nei vieno žaidėjo, nes čia LKL-o, sakykim, buvo toks kaip ir siūlymas kai kuriems žaidėjams dalyvauti, bet, na, neturim tų žaidėjų skrajojančių, sakykim, taip.